Sveiki visi, labai norėčiau kiekvienam iš jūsų parekomenduoti Algirdos Karaliaus projektą. Jis tikrai yra wow. Kai pirmą video peržiūrėjus, mane labai sudomino pati idėja, kad knygos yra pasaulinio lygio, jos yra sutrauktos, jos yra perteiktos labai paprastai ir efektyviai. Kiekvienas metodas yra labai praktiškas, labai naudingas. Aš jį taikau, stengiuosi kiekvieną dieną. Nes jis atneša didelius rezultatus. Tiesiog sunku patikėti, kad galima tokią informaciją perteikti taip paprastai. Bet ir labai intriguoja, labai įdomu peržiūrėti vis kiekvieną naują knygą autoriaus Algirdo Karaliaus rekomenduojama. Todėl tikrai siūlau kiekvienam čiupti šitą idėją ir naudoti jo rekomenduojamus metodus iš knygų. Taip pat labai rekomenduoju ir kolibrio metodą, nes jį naudojau ir tikrai nenusivyliau. Tad čiupkit!